Treneri, antrą kartą šiame sezone nusileido Rytui, bet šis mačas buvo visai kitas. Ko pritrūko iki pergalės? Dviejų taiklių metimų. Buvo trys taškai, turėjom išlyginti, kai buvo likę trys taškai, nepataikėm. Ir dar pabaigoje būtume apsiginę dar vieną metimą ir būtume laimėję. Bet pirmą mačą jūs sugriuvot ketvirtam kėlinio, o dabar kaip tik sužaidėt geriausią atkarpą? Čia komplimentas mums. Tai todėl, kad kažką tai darom, kad taip nebūtų ir ta vyrų tokia psichologija, kad anksti rankas negalima nuleisti. Čia irgi taip pat buvo tokių panaši situacija, kad 20 taškų ir galėjom mestą nugriūti ir gėdingai nuleidę galvas eiti. Tai pagarba vyram, aš tas pasakiau, dabar į rūbinę nuėsti. Retai, kada einu rūbinę po varžybų, bet dabar nuėjau pasakiau, kad aš nesu piktas. Jūs kovojat, esat vyrai ir... Sėkmė lydėjo stipresnius. Tęsiant komplimentus, aikštės gynyba neblogai suveikė ir spaudimas buvo geras tikrai, nes aikštės vidury varžovai prarado kelis kamuolius. Na taip, kada... Čia atsakymas paprastas. Ką darai, darai gerai. Tai ką padarai gerai, tai duoda ir tas duoda rezultatą, kaip klausėt, ar aikštės gynyba, ar paspaudimas. Jeigu laiku viskas neduoda kamuolį, tengi truko porą nesekundžių, gal žingsnių, kur čia prispaudėm, lyg tai... Jau laukiam 5 sekundės sušilus. Neužtruko kantrybės ir ten tas kamuolys iškrito ant žemės ir baigės. Teisėjas nešvilpė 5 sekundžių. Tai porą kamuolių perėm, taip galėjo būti. Tai vat, nėra taip viskas, kad idealiai, bet džiaugiuosi, kad vyrai daro pažangą. Na, Rokui nebuvo sėkmingas šis vakaras, bet Benas vėl blikstelėjo puikiu žaidimu. Jie labai kaunasi, nesakau, kad dėl vietos startiniam penketukė, bet jie kaunasi per treniruotės. Jie yra tokie priešingi, Rokas mėgsta pastumdyti. Matyti, jo pamokas nenuėjo veltui ir Benas toks buvo geriau nusiteikęs, o Rokas matyti tikėjęs, kad čia bus lengviau, bet nesigavo taip. Čia, man atrodo, biškai čia kažko pritrūko. Gediminas Aurelikas stebėjo rungtynės, tai įkvėpė kažkiek jūsų komandą, jį žino, kas yra Aurelikas? Ne, aš nemanau, kad jį matė, kad jis ten buvo, bet aš dažnai sutinku, jis čia ateina sportuoti ir aš sakiau, aš laukiu, kada tu pasijungsi. Trenerį turiu pasveikti pilnai, tai tada ačiū, kad nepamirštat. Na ir pabaigai, turbūt žaidimas buvo geras, tik rezultatas netenkino gal. Na, aš taip sakau paprastai. Man geriau, kad negerai žaisdami laimėm, negu kad gerai žaidžiam, bet pralaimėm. Tai čia du lasdos galai. Mano, tai čia tai iš tokių pergalių, kur džiugina tik pati pergalį. Nedžiugina visiškai nuo antro ketvirčio paskutiniai minutė. Vėl sužaista atkarpa, sunkiai suvokiama, kas persinešėm, už kad užbaigti rungtynės, pirmą pusę, pirmaujant 20 taškų, mes paimam, leidžiam perimti, kamuolius vėl, lyginai tas pats. Blogiausia tai, kad kartojasi tos pačios problemos. Blogiausia yra tai, kad, ką akcentuojam prieš rungtynės, to nesugebam padaryti. Tai... Tas paprasčiausiai kada tą padarom, viskas atrodo tikrai labai gerai, viskas atrodo ir žymiai lengviau, ypač jau kalbu apie gynybą. Bet tie dalykai, kuriuos akcentuojam, nesugebam įgyvendinti. Jūs prieš mašą kalbėjot, kad svarbu laimėti kovą po varžovų lentą ir Šiauliams neduot to padaryti. Šiauliai tik 9 kamuolius paėmė, tai čia atrodo bėdų nebuvo. Nu. Žiūrint į pirmas rungtynės, kur turėjo 19, atrodo kaip ir neblogai, tik tai, kad jų pataikymas iš tų 9 situacijų buvo labai aukštas, taip, kad jie įmetė be antrai šansais 12 taškų, kas yra labai daug, to negali duoti. Antras dalykas klaidos mūsų, jų taškai. Ta akcentavom kaip vieną pagrindinių dalykų, nes jie tikrai, kaip Hardy, toksai žaidėjas, kuris 3 kartus vidutiniškai perima kamuolį, nubėga įmetą. Mes paėmėm, sugebėjom vėl padaryti. Ruošėtis prieš varžovų aikštės gynybą antroje rungtynių dalyje? Taip. Ir buvom pasiruošę ir nuo pradžios rungtynių, stojo, žinojom, ką žaidžiam ir taip toliau, bet vėl. Netenkina labiausiai koncentraciją. Taip, čia galim apie daug ką kalbėti, bet koncentracija, kad kokia yra mano ir atsakomybė. Ir čia yra, manau, mano trenerio darbas yra, kad tą išsireikalauti. Taip, šiandien kažko tai nepadarim, sėdom ant suolo, kažką... Gėjo kiti, kas tą darė, taip kad, na, aš privalau gal kitaip reaguoti, gal pats turiu perlipti kartais per save, kai kuriuose vietose, kas liečia mano santykį su žaidėjais, tačiau jie privalo daryti tai, kas yra
numatyta prieš rungtynės, kaip ruošiamės. Kartais čia mums su koncentracija yra problemos.